nepripažinsi savo praeitį, nežinosi, kaip augti einant pirmyn, kaip įsilavinti savęs ir eiti pirmyn. Kai aš buvau mažas, tai namie mes tik tai kalbėjom lietuviškai. Reikia verkti, nereikia sėdėti ir tik tai galvoti, kad niekas neišeis. Reikia atsistoti, nusivalyti savo užpakalį, atsiprašant, ir eiti pirmyn. Mūsų vaikai ir jų ateitis atsimintų, iš kur jie atkeliavo, iš kur jie atsirado. Šiandien, brangiai, mes pasiekėm dar vieną pergalę mūsų kelyje į nepriklausomybę, kuris bus netrumpas. Labadiena dar kartą, Raimundai. Labadiena. Tai va, tu esat su manim, su žiūrovais ten, kurie mus klausys, žiūrės ar ne. Žiūrės tie, kurie yra Lietuvoje, žiūrės tie, kurie yra čia, galbūt net ir kitose šalise, ar ne. Ir vis labiau... Reikia tikėti. Taip, nes kas aktualu mum, ar ne. Matau ir iš jūsų aprangos, tai puoselėti lietuvybę, kad ir kur be būtų, ar ne. Tai galbūt trumpai prisistatykite apie save, apie savo viziją. Ir tada paklausiu jūsų klausimų, kurie man yra aktualūs ir aktualūs daugumai žmonių, kurie gyvena Lietuvoje ir studijuoja ir kažkada galvoja netgi atvykti į Ameriką. Ne? Gerai. Aš esu gimęs New York'e, Brooklyn'e. Užaugau Queens, Douglaston ir Woodhaven ir irgi New York'e iki 35 metų ir pagaliau atsikeliavau į Floridą. Aš, kai buvau jaunas, tai ėjau į šeštadieninį mokyklą. Aha. 8 metus ir baigiau, pagaliau. buvo labai, man tai buvo labai nelengva, nes man anglų kalba labai greitai užėjo, bet labai lietuvių greitai, kalba, kai aš buvau mažas, tai namie mes tik tai kalbėjom lietuviškai. Bet mano tėveliai nebaigė aukštiausių mokyklą, tai mes, mano gramatika ne taip gera, kaip norėčiau būti. Ir bet mano žodynas yra gan geras. Aš esu jau kelintais metais dabar mokytojauju lietuviškos mokyklose čia Floridoje, Palm Beach, ir aš esu istorijos ir liaudės ir šokių ir bet ko mokytojas. Kam... Viskas, kas susijęs su... Taip, bet mano idėja yra, kad mūsų vaikai ir jų ateitis atsimintų, iš kur jie atkeliavo, iš kur jie atsirado. Ir aš matau, kad kiekvienais metais yra biškai sunkiau. Sunkiau, ne? Sunkiau, nes mano tie vaikai atvažiavo po karo, tai jų gyvenimas grynai buvo apie lietuvybės. Tik tai. Tik tai. Visi draugai buvo lietuviai. Aha. Mes turėjome eiti į mokyklą, nekad norėjom iš tikrųjų, nes kas nori šeštadieniais dar dirbti toliau. Po 5 dienų. Taip. Bet esu labai dėkingas, kad jie man tai padarė. Nes kitaip aš būčiau visai kitoks žmogus. Aš buvau Lietuvoje prieš 40 metų. Buvau kursuose Vilnius universitete. Aš šokau daug metų su triptiniu šokių grupė New York'e. Buvau tautinių šokių mokytojas New York'o Maironio mokyklos. Aš tautinių šokių mokytojas daug metų. Ir pagaliau, kai atsiradau Floridoje, aš biškį pasimečiau savo lietuvybės. Kai čia atsikraustėte, ar ne? Ir tas gyvenimas buvo man toks... Aš ėjau kitų kelių. Man buvo kas nors kitas svarbiau dabar. Bet aš po tiek metų jau vėl pradėjau girdėti, kad čia lietuviai veikia. Nuostabu. Ir pamažu
aš pradėjau kalbėti su pažįstamais, su jų pažįstamais ir toliau. Ir man klausė, ar aš norėčiau mokinti tautinį šokį mokykloje. Aš sakiau, mielai, man būtų Škartą, labai ne? malonu. Taip. Ir kai grįžau, tai kiekvienais metais biški daugiau užėmėjau darbą. Biški daugiau norėjau mokinti vaikus. Ir mano mintyje yra, kad vaikai negali tik tai skaityti, rašyti ir galvoti apie dalykus. Jie turi daryti, jie turi su rankais dirbti. Tai aš prieš porą metų mokinau vaikus, kaip iškepti duoną, lietuvišką duoną. Nuostabu. Mes darom projektus dėl užgavienos, mes visokius kaukės padarėm šiaip praeitais metais. Ir turėjom didelį pikniką ir sudeginom morį, viską. Mes čia, mes, Floridoje. Čia Amerikoje, Floridoje, iš visų pasaulyje, kas tikėtų. Buvo labai malonu ir man taip toks džiaugsmas matyti vaikų akyse, kad jie džiaugiasi savo lietuvybė, savo pilietybė, iš kur jie atėjo, iš kur jie atvyko. Tai čia mano, kaip sakant, my calling, kaip sakant, Jinai, pašaukimas, kaip, mano pašaukimas. Jinai, kad matyti savo pašaukimu vaikuose šypsenas, taip. Ne, taip. Kad jie prisimina Lietuvą, prisimina tą, iš tikrųjų, ko ir pasigendame, ne, kad žmonės nori, bet dažnai daug tik šneka, ne? Taip. Ypatingai, mes skaitom, čia Amerikoje mes skaitomės tris bangas. Prieš pirmą karo, po antro karo ir dabartiniais laikais. Ir kiekvienas labai skiriasi nuo viens nuo kito. Mano tėveliai, kai atvažiavo, jie neturėjo kur kitur važiuoti. Jie važiavo kur, bet kur galėjo rasti vietos. Ir daugumai taip buvo. Bet jiem ypatingai lietuvybės buvo svarbiausiai vietoj. Jie kalbėjo, kad norėjo grįžti. Iš tikrųjų žinojo, kad jie negrįž. Škartą. Bet norėjo perduoti tą visą tautybę savo vaikam. Na. Ką aš matau šiandienas laikais? Ne taip, kaip buvo. Čia dabar ekonomikas dalykas. Pirmoji vietoj darbas, antroji vietoj savo hobiai, vertybės. Savo statybė, savo vertas tarp žmonių. Aha. Ir trečioji vietoj lietuvybė. Taip. Ir gaila man. Labai gaila. Trečioji realiai paskutiniai. Taip. Paskutiniai. Taip. Ir man labai gaila, nes aš nežinau, kas bus iš mūsų. Kas beliks. Ir man svarbu, kad kas nors pasiliktų. Mes tiek daug pergyvenom kaip tautybė. Leisti tik tai pražūti taip. Negalima. Bet vis tiek, ar ne, taip sakant, tėvai veda vaikus į mokyklėlės, ar ne? Bet mes kartais turim pagalausi patraukti ir tėvelius ar abu. Abu, ne? Abu. Abu. Tas ir yra, kad turi ne tik vaiką, bet labiau tėvelius, ar ne? Taip, jie turi irgi prisidėti. Jie negali tik. Mes esam, kaip sakant, mes neskaitome savęs prižiūrėtojas. Mes esam mokytojai. Mes norim ką nors perduoti vaikam. Ne tik tai prižiūrėti, ar jie sveiki tarp 9 valandą ir 2 valandą šeštadienį. Būtent. Turite perduot nori tai, ką jūs įgavote, kas yra neįkainiama. Tai va, super. Ir dabar klausimai, kurių paklausiu jūs, ar ne. Tai va, būtent, kas jums labiausiai patinka būnant mokytojui? Kaip pasakojat, matyti šypsenas veiduose, ar ne? Bet grinai, va. Matyti, kad vaikai ką nors išmoko naują. Kad jiem ne tik tai žodžiai, bet jie suprantų, ką jie daro. Aha. Aš nenoriu
mokinti vaikus, kad tas atsitiko, tas atsitiko, tas atsitiko. Mes norim žinoti, kodėl, kaip, kokie žmonės prisidėjo, kokie, nu, kaip sakant, kokie madai buvo tais metais, kokie tradicijos buvo tais metais, kaip paprastas žmogus gyveno tais metais. Ja, būtent, būtent. Ir jūsų filosofija apie išsilavinimą bendrai. Kiekvieną dieną ką nors naujai reikia išmokti. Kiekvieną dieną, ne? Kiekvieną dieną ir ką nors surasi. Surasi, kur išmokti kokį nors naują dalyką. Supratau. Ir pats apibūdinkite mokymo stilių ir ar jisai, manot, skiriasi per valstijas, mokyklėlėse ar ne, mokyklose, valstijose? Nelabai. Aš manau, kad tarp išeivijos ir tarp lietuvius yra skiriamas, nes lietuviai tai lietuviai. Jie moka savo kalbą, jie moka savo tradicijas, jie moka savo istoriją. Išeivijos lietuviai biški pasimetė, biški jie bando ir mokosi, bet ne taip, kaip lietuviškas vaikas gimė Lietuvoje ir augus Lietuvoje. Bet yra tas noras, tas traukimas į lietuvybės, kurie visi nori ką nors sužinoti apie savo praeitį. Ir čia yra labai svarbus dalykas, nes jeigu nepripažinsi savo praeitį, nežinosi, kaip augti einant pirmyn, kaip įsilavinti savęs ir eiti pirmyn. Nuostabu, nuostabu, labai gražiai atsakyti klausimą. Ir apibūdinkite gal kokią prasčiausią pamoką, kokią turėjo, jeigu tokią turėjo, arba kuriuo jis prisimena. Yra problemų, kai technologija neveikia, kai vaikai išdykauja, kai čia kokį nors Halloween. Tai čia Amerikos tradicijos, čia ne lietuviškas dalykas, bet vaikai išdykauja, vaikai nori saldainių, vaikai nori, ką jie nori. Tokie dalykai atsitinka. Čia vaikai. Mes turim suprasti, kad vaikas yra vaikas. Kad jie paims tų sieklų, ką tu pasiesi, jie priims ir jie galvos ir jie išaugs ir jie pasidarys, ką jie bus. Mes esam tik tai prižiūrėtojai. Po kiek metų jie turi gyventi savo gyvenimą toliau. Ja, būtent. Kiek galima, mes turim kuo geriausiai jiem išmokinti. Supratau. Ir kaip manote, ar Amerika yra būtent the land of freedom, ar ne? Tas žinome, ar ne? Ir the land of opportunities. Ar vis dar manote, kad ta Amerika yra ta šalis, kur yra atvira tau ir galimybėms? Dabartiniais laikais ir labai sunku taip tikėti. Aš manau, kad tas viskas praeis ir pasikeis. Bet jau bus sunkiai laikai porą metų, bent kiek. Nereikia bijoti, kas dabar yra. Reikia tik tai žiūrėti pirmyn ir tikėti, kad viskas bus geriau. Kaip manot apie tą idėją, kad būtina klysti gyvenime? Visuomet yra paklydžių. Visuomet yra klaidų. Nereikia verkti, nereikia sėdėti ir tik tai galvoti, kad niekas neišeis. Reikia atsistoti, nusivalyti savo užpakalį, atsiprašant, ir eiti pirmyn. Ir viskas kitas susidės, susitvarkys. Supratau. Tai ar jūs turėjot sunkumų ir kaip juos pašalinat nuo tos sunkumus, kurių buvo susidūrę, ne, ir kaip patartumėt šiuolaikiniam mažam, net ir dideliam susidūrus su sunkumais, ar ne, kaip juos išvengti? Aš manau, kad aš turiu 61 metų.
Ir aš. Aš. Pradėjau užpūrmę. Kai buvo 60 metų, tai aš sakiau, pušims velnių, man nereikia klausyti, ką visi kalba, man nereikia galvoti, ką visi galvoja. Man tik reikia gyventi savo gyvenimą, kaip aš noriu gyventi. Aš esu geras vyras, aš esu geras žmogus, aš bandau daryti gerą kitam, aš bandau padėti, kur galiu. Ir ką aš negaliu padaryti, tai man gaila, bet aš esu tik tai vienas asmenis. Nepersiplišti. That's right. Aš esu, kaip sakant angliškai, I have no regrets. Aš neturiu, aš nieko, ką esu sakęs, darė savo gyvenimą, aš neatsakau. Aš tikiu, aš sakiau, aš gyvenu pagal savo tikėjimus. Ir ką visi kiti galvoja, man nesvarbu. Būtent. Kiekvienas gyvenam savo gyvenimą, kiekvienas turim savo vagą. Aš suradau savo nišą. Peace. Ramybė. Ramybės. Aš suradau savo ramybės. Malonu tai girdėti. Aš nepaistu, ką kiti sako, ką kiti kalba. Man nesvarbu. Man svarbu, kas man svarbu. Man svarbu, kad mano šeima, kad mano artimieji būtų sveiki, kad jie gerai gyventų, kad sąskaitas būtų užmokėtos, kad turim stalą, kur sėdėti su valgiu ir turim stogą, kur galim sėdėti po apačiu. Ir daugiau po to viskas yra, kaip sakant, dovana. Mhm.